Na, o dabar mes pasikalbėsime apie visiškai kitokį filmą, kuris yra dedikuojamas vienai garsiausių operos solisčių Marijai Kalas. Filmas pavadinimo Marija Kalas savais žodžiais. Ištrauka jūsų dėmesiui. There are two people in me. I would like to be Maria, but there is the Kalas that I have to live up to. So I'm coping with both as much as I can. Maria Kalas, she's the greatest. Marija Kalas, savais žodžiais. Pirmą kartą, praėjus 40 metų po Marijos Kalas mirties, garsiausia visų laikų operos solistė savo nepaprastą gyvenimo istoriją pasakoja savais žodžiais. Filme naudojama anksčiau niekam nematyta archyvinė medžiaga, asmeninės nuotraukos, intymus laiškai. Super 8 mm juosta filmuoti kadrai iš privataus gyvenimo ir reta užkulisių medžiaga pirmą kartą didžiajame ekrane rodoma su atkurtomis spalvomis. Filme sutiksite ne tik Kalas, bet ir jos aplinkoje figuravusius garsius žmonės – Aristotelį Onasį, Marilyn Monroe, Alena Deloną, Yves Saint Laurentą, Johną Fitzgeraldą Kennedy, Winstoną Churchillį, Grace Kelly, Elizabeth Taylor bei daugelį kitų. Écoutez, vous êtes une femme heureuse. Ça c'est vrai, il faut que je le pense plus souvent. Na ir žinoma, kad apie vieną žymiausių visų laikų operos solisčių, Marija Kalas, mes norėjome pasikalbėti su kažkuo, kas puikiai išmano šį žanrą ir netgi kas puikiai išmano Marija Kalas gyvenimą. Jūsų dėmesio pokalbį su operos soliste, pedagoge, televizijos laidų vedėja Nomeda Kazlaus. Aš manau, kad Marija Kalas tai yra tikrai viena garsiausių operos istorijoje atlikėjų tiesiog bendraja prasme. Kodėl? Nes ji savo atlikimu ir savo gyvenimu parodė visiškai kitokią interpretaciją, nes iki Marijos Kalas yra kalbama mūsų terminologija, tarkim, buvo vienoks dažniausiai atlikimo būdas, tai reiškia, kad buvo labiau koncentruojamasi į balsą, į koloratūras, į reiškia tiesiog virtuoziškumą, o Marija Kalas visus privertė susimastyti, kad visgi aktorinis meistriškumas ir aktorinė įtaiga. Tai yra be galo svarbu. Ir aš pati turiu labai asmeninį santykį su Marija Kalas, nes besimokydama Čiurlionio menų mokykloje, turbūt 7 ar 8 klasėje gavau jos įrašą. Jinai dainavo Verdi operoje Macbethas pagrindinį vaidmenį Lady Macbeth. Ir įsivaizduokite, kokia yra stipri jos energetika ir dainavimas, kad tik paprasto įrašo audio tuo metu, nes nebuvo gerų kažkokių tai garso ypač kokybių, jinai taip mane paveikė, kad aš visą tą operą praktiškai praraudojau kartu ir išbuvau. Ir patikėkit, ne aš viena tokia, yra be galo daug asmenybių muzikiniame pasaulyje, kurie su Marija Kalas užaugo ir jinai yra kaip kelrodė žvaigždė. Ir aš tikrai labai daug gilinausi jos gyvenimą, jos istoriją. Ir kas yra įdomu, kad baigdama magistratūrą Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje rašiau darbą būtent apie Mariją Kalas ir teko labai daug perskaityti literatūros ir tą darbą pradėjau štai tokiais žodžiais, kurios pasakė Montserrat Kabalje, kai 1977 metais Kalas mirė, Montserrat pasakė: Marija, ačiū tau, kad parodė mums kelią. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad būtent jos įtaiga ir prigimtinė, dramatinė tiesiog jėga, jinai visiems įrodė, kad operinis dainavimas tai nėra vien tik tai dainavimas. Turi būti be galo stiprus aktorius ir reikia savyje tą ugdyti, bet be abejo tai yra prigimtis. Ir aš norėčiau galbūt paminėti, kad Kalas tai yra pirmiausia atlikėja, kuria reikia domėtis jos kūrybą, jos menų. Jinai labai anksti pradėjo dainuoti, jau 13 metų debiutavo Santuksos vaidmenį, kas yra neįtikėtina, nes 13 metų tai yra vaikai, vaikučiai, ir jinai iš tikrųjų dainavo operinį vaidmenį Atėnuose. Jos kūrybinis kelias yra be galo įdomus, labai aktyvus ir padinavo labai daug vaidmenų ir netgi tokių, kurie visiškai ne jos balsui, tarkim Izolda, Wagnerio operoje Tristanas ir Izolda, ir čia aš galėčiau valandų valandas apie tai kalbėti, jos reiškia dainininkės paveikslas yra be galo svarbus. Manau, kad reikėtų kalbėti ir apie Mariją Kalas ir jos meilės istorijas. Tai yra
aišku, pirmasis vyras Meneginė, kuris visgi buvo labai toli žvelgiantis žmogus, jis buvo labai turtingas Italijos magnatas ir į ją investavo labai daug pinigų. Paėmė jauną Kalas, kuri iš tikrųjų nebuvo nei kažkokia tai balsiškai, tarkim, irgi ištobulinta ir sutvarkyta, nei vizualiai, ir iš jos padarė ikoną. Tai buvo pirmoji holivudinė operos dainininkė visoje istorijoje. Jisai samdė geriausius vokalo pedagogus, jisai samdė geriausius mados stilistus ir plaukų meistrus ir makijažą, jie mokė manierų tam tikrų, ir mes turime iš tikrųjų nuostabų rezultatą, kai Marija Kalas sverdama 90 kg, suplonėjo iki 60 kg ir tampa, jos buvo be galo išraiškingos rankos, nei tokia kaip baleto beveik artistė, Maja Plisecka ar kažkas tokio. Visgi tai buvo labai svarbu ir labai dažnai yra diskutuojama, o kas būtų buvusi Marija Kalas be Meneginė. Bet, aišku, toksai klausimas, kas būtų buvę, jei būtų buvę. Bet be jokios abejonės, tai buvo labai svarbus žmogus jos būtent karjeroje, nes jisai ją atskleidė, jisai ją kitaip tariant, sukūrė jos tą imidžą, nes kaip žinom, kad visi mes atlikėjai turime savo tam tikrą imidžą, kurį sukūrėm savo darbai, savo kūrybą, savo pasisakymai, savo, reiškia, viskuom. Tai va, tai Marijos Kalas meilės istorijos, manyčiau, yra tikrai irgi labai svarbios ir kas man yra pačiai irgi be galo įdomu, kai aš skaitydama tą patį referatą Čiurlionio menų mokyklą labai gerai pamenu, kad žmonės tiesiog verkė ir raudojo, kalbant apie jos meilės istoriją, nes staiga netikėtai jinai sutinka Aristotelio Onasį ir tai yra irgi graikas ir, kaip žinom, vienas turtingiausių žmonių buvo tuo metu ir iki šių dienų turtingiausias graikas turbūt ir tai įsiplieskusi meilės istorija ir jos vidinė kova. Nes jinai turėjo kaip atlikėja, kaip dainininkė visgi laikytis tam tikros tvarkos, disciplinos, nes operinis dainavimas tai yra labai rimtas reikalas, mes turime labai dirbti ir ta prasme repetuoti, yra balso įvairūs pratimai ir pastoviai reikia dainuoti, reikia būti formai, o čia jinai staiga pradėjo gyventi nuostabų gyvenimą su mylimu vyru, Uzo žinomas graikiškas ir kelionės ir naktiniai pasilinksminimai ir taip toliau, žodžiu, tai labai trukdė. Visgi jos gyvenimas parodo, kaip yra sudėtinga suderinti moterį, gražiai moterį, išraiškingai galingai moterį, kuri buvo lygiai taip pat pasaulinė žvaigždė, kaip ir tas pats Onasis. Ir jinai buvo įtakinga ir jinai turėjo derintis kažkaip. Tai va čia vėlgi būtų galima daug diskutuoti, man bus be galo įdomu pažiūrėti filmą, kaip kas yra toje istorijoje atskleidžiama. Toliau kita tematika, Marija Kalas mama. Kuri visgi netapo mama. Mes kaip žinom, kad jinai pagimdė negyvą kūdikį, jai buvo baisi tragedija, nes jinai buvo labai labai emocionali ir jos visa istorija buvo be galo tragiška, nes jinai pati nuo vaikystės savo mamos buvo verčiama netgi užsimti prostituciją ir tai yra jau istoriniai duomenys, nes tai buvo sunkus laikai ir jos šeima buvo labai neturtinga ir visgi ta psichologinė problema, jai tęsėsi visą gyvenimą ir jinai paskui turėjo to gražų santykio su mama, todėl jinai labai pati norėjo vaikelio ir kažkaip save realizuoti kaip mama, nes jinai būdama labai stipri asmenybė, jinai vis tiek buvo labai šilta ir be galo, kaip sakyt, moteriška, žavinga ir čia yra didžiulė tragedija, jai nepavyko gyvenime įgyventinti to savo troškimo. Tai aš galėčiau dar šnekėti labai ilgai ir ta prasme, visgi, Marija Kalas, pavyzdžiui, irgi, kas yra labai įdomu, kad aš manau, kad tai buvo paskutinė, ta vadinama pagal tą tikrąją žodžio prasme primadona. Ir ką tai reiškia? Nes visgi jinai buvo, kiek žinoma, ir aikštinga, ir sudėtingo charakterio, aišku, mes visi sudėtingo charakterio, turbūt tam tikrą prasme, bet jinai tiesiog leisdavo savo dažnai pasakyti tokius dalykus, ko, tarkim, Montserrat Kabalyje, kurią pažįstu 18 metų, savo niekada neleido. Ir šiais laikais niekas negali to leisti. Kodėl? Nes, kaip aš ir sakau, kad visgi yra visai pasikeitę laikai ir žmonės nori gražaus bendravimo, kultūringo ir nebėra kažkokių tai kastų, nors tarkim, nesenai padariau interviu su maestro Nekrošium apie būtent jo operinę kūrybą ir jis sako, kad yra, kad operui yra kastos, kad solistas yra taip ir, reiškia, labai jaučiasi mimanso artistai, choristai ir taip toliau. Tai aš manyčiau, kad būtent Marija Kalas tą labai gerai atspindėjo. Jinai vat buvo diva, jinai buvo prima
ir jinai vat, leisdavo savo elgtis kažkaip atitinkamai. Tai štai tokia šio vakaro laida. Linkiu jums rasti laisvo laiko ir apsilankyti Kino pavasaryje, kuris jau po truputėlį juda link pabaigos filmuose. Aš dėkoju jums už dėmesį ir tikiuosi, kad ryt mes susitiksime. Iki pasimatymo, ate.